Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius, Teletreiteras K vadovas. Na ir šį rytą jums papasakosiu daugiau apie pirmadieninės naujienas ir ko tikėtis iš rinkų. Taip, savaitgalį vyko OPEC'as, čia galbūt mes tam kalendorijoje nematysime. Šiandieną, kaip matot, apskritai kažkokių didelių naujienų nebus. Na, visos naujienos prasidės nuo antradienio, bus trečiadienį, ketvirtadienį ir penktadienį. Na, bet trumpai apie OPEC'ą. OPEC'as įvyko savaitgalį ir ten, galiu pasakyti, dalyvavo labai daug ne OPEC narių, kurios tarpusavį irgi susitarė mažinti 600 tūkstančių barelių per dieną naftos gavybą. Na, ir prisidėjo prie to 1,2 milijono barelių sumažinimo iš OPEC narių. Tokiu būdu mes jau aiškiai matysim naftą brangstančią, na, jau jinai brango šyrit. Ir iš esmės Kanados doleris, kaip ir aš ir minėjau jau ne kartą, pabrango gana ženkliai. Euras iš esmės pakrito net ir po tos Draghi kalbos. Galima buvo iš tikrųjų pardavinėti. Ir bendrai, sakykime, jeigu mes matėm savaitiniam grafike būtent euro pirkimus, ir tarsi atrodytų savaitiniam grafike, kad euras yra žemumose, tai realiai po Draghio kalbos mes žinome, kad euras yra aukštumose, nes jis tik programa yra didesnė negu kad buvo. Ir iš esmės, manau, artimiausių metų, bent jau, na, nebūtinai dolerio atžvilgių, bet kitų valiutų, tarkim, svaro, Kanados dolerio atžvilgių tikrai euras turėtų pikti. Jena toliau brangsta ir jena jau pasiekė 115,65, na, kaip minėjau, kad 116 tikrai pasieks ir matau, kad, na, nebereikalo, greičiausiai, kad tą padarys tik netgi šią savaitę ir iki Fedų apsisprendimo dėl palūkanų normos, na, o 116,50, manau, na, 116, tai yra riba, nuo kurios galėtų ir padaryti kažkokį korekciją doleris. Jaulab, kad, na, viskas spręsis šį trečiadienį. Žinom, kad šį trečiadienį bus Fedai, jie spręs palūkanų normos pakelimo klausimą, na ir esmė, jau tas pakelimas yra įskaičiuotas iš tikrųjų, tačiau neaišku dėl tolesnio dolerio likimo, ir jeigu bus pasakyta, kad per artimiausią pusmetį nebus keliamas palūkanos apskritai, greičiausiai doleris turėtų koreguotis 1-2%. Taip, svaras šiuo atveju išlieka gana toj pačioj pozicijoje. Na, buvo jisai praeitą savaitę kažkiek pradžiai savaitės užkilęs, po to pakryto, toks, na, daugiau fletuojantis, bet sakyčiau, fletuojantis į viršų jisai. Ir brangstantį poziciją, jeigu pasižiūrėsim dienį grafiką, tai mes jau matom besiformuojantį kanaliuką, taip, kanaliukas eina į viršų ir šiuo atveju manau, kad greičiausiai bus pratestas toksai svaro kilimas. Vėlgi, bent jau laikinai, kol neturim žinių apie Brexitą kažkokių tai blogų, to manau visi keliai atviri svarui brangti. Šveicarijos frankas irgi po truputį kyla. USD CHF valiutos pora, turiu omeny, šveicarijos frankas, aišku, pinga, kai šį valiutos pora kyla į viršų. Na ir šiuo atveju, žinant, kad euras artimiausių metų greičiausiai silpnės po Draghio kalbos, šveicarijos frankas irgi neišimtys turėtų. Dėl to ta riba 1,0250, manau, tikrai artimiausių metų mes pasieksim. O dabar, sakyčiau, netgi ir 1,03 po Draghio kalbos galim tikėtis. Tai nėra daug nuo šios kainos, apie 120 punktų, todėl visą tai pasiekti yra realu. Kanados doleris užbrango rekordiškai stipriai per pastarosius mėnesius ir šiuo atveju doleris pinga. Na, čia daugiau, aišku, naftos yra dėl naftos kainos brangimo priežastis. Šiuo atveju tie, kas turit pozicijas, gali drąsiai laikyti, manau, pasieksime ir 1,300, kas yra ne taip jau ir toli apie 100 punktų, na, o drąsiausiai galbūt sulauksit ir 1,2800, kas yra maždaug apie 330 punktų nuo dabartinės kainos. Naujosios Zelandijos doleris kol kas bent jau trūkumas naujienų, na ir šią savaitę irgi žiūrėjau, beveik nėra tų naujienų, plėtuoja
Vėlgi viskas daugiau atsiriame į paties dolerio judėjimą. Australijos doleris, na, bent jau laikinai, sakyčiau, Australijoje yra tendencijos kristi žemyn, nors matom šios dienos grafiką tarsi ir vyksta toks fletavimas, taip, į viršų žemyn. Tačiau galiu pasakyti, kad prasti lūkesčiai iš Australijos centrinio banko, taip pat padidėjęs stipriai biudžeto deficitas, tai yra rekordiškai per paskutinį pusmetį aukštumose, neleidžia Australijos dolerių kilti į viršų, jau kad ir auksas šiuo metu leidžiasi žemyną ir praeitą savaitę parodė, kad mes kryptį vis dar turim žemyn. Nieko nuostabaus, doleris brangsta, auksas eina žemyn. Na, greičiausiai, kad auksas vis tik pasieks tą 1.050 ribą, tai yra sugrįš į buvusią žemumas, na, paskui gali net ir 1000 dolerių žuncija ribą pasiekti. Euras jena kilo toliau viršų ir, manau, 123,5 tikrai pasieksim dar kartą. Na, nebuvo 123,35 buvo, bet, manau, 123,5 pasieks. Na, o jeigu iš tikrųjų iš Japonijos pusės nesulauksim kažkokių ypatingų žinių, galim galvoti ir apie 125. Nors kol kas dar truputį ankstoka, vis tik tai Dragis euro labai, labai susilpnino šiuo atveju ir, sakyčiau, su euro pirkimais kažkokios tai valiutos atžvilgių reiktų būti labai atsargiem. Euros GBP liks tendencijos, manau, krintančios. Čia svaras, manau, turėtų laikinai bent jau būti stipresnis. Na ir čia, jeigu mes pasižiūrėsim dieninį grafiką, galima išvelgti netgi tokią galvą pečius, taip, čia yra vienas petys, čia yra didelė galva, čia yra antras mažiukas petukas ir pramušus būtent tą apatinę zoną, tai yra 0.8290, pasidėję stopuką, čia vėlgi prekyba vyktų dieniniam grafike apie 300 punktų, galim tikėtis labai didelio kritimo. Na, mažiausiai kokių 500 punktų, tai bent jau 600 punktų iki šitos štai zonos, taip, 0.78, tai vėlgi gana nebloga ilgalaikė pozicija, ką galima padaryti su euro GBP. Euros kadas krenta toliau lygiai dar kaip ir USD kadas, čia kažkokių stebuklų nėra, pirmas tikslas yra 1.3550, maždaug 273 punktai nuo esamos kainos, na, o antras tikslas yra 1.320, tai yra vėlgi pakankamai dideli tikslai apie 600 punktų, na, aš tikiu, kad abudu tikslus pasieks, vis tik tai Kanados pusėje geros naujienos, nafta brangsta, euro pusėje Dragis su savo programomis ir padidintomis programomis tikrai nieko ypatingo nepasakė. Šveicarijos frankas Japonijos jenos atžvilgiu taip pat brangsta. Na, manau, pasieks vis tik tai tą 114,20, jau kad ir nedaug beliko, čia apie 70 punktų. Na, o po to žiūrėsim, kur toliau pasisuks tiek euras, tiek pats doleris. Su Šveicarijos franku bus šią savaitę daug jų sprendimų, tai yra dėl palūkanų normos ir ryšiai statementas, tai vėlgi reiktų stebėti, tie dalykai gali kažkiek sujudinti Šveicarijos franko, sakykime, valiutą, bet kažkokių stebuklų aš tenai irgi labai nesitikėčiau. Kągi, tiek būtų šiandieną, visiems linkiu geros prekybos, šiandien tikrai vyraus techninė prekyba, prekiaukit techniškai. Na, o tie, kas norit naujienų ir didesnio veiksmo, pasitaupykit antrąjį, trečiąjį, ketvirtąjį, tikrai bus ypatingai daug naujienų, bet apie tai pašnekėsim rytoj ryte. Sėkmės, iki.